Nu tai sveiki pečius ir nosį savaitgalį nudegę žmonės. Norėčiau paklausyti, kaip jums savaitgalis. Aš tai labai smagiai iš tikrųjų pabuvau Kupiškyje, nudegiau, kaip matote, veidą, nosį, krūtinę, visišką klasiką, kur neima saulė, neima. Tai vadinkim, apturėjau tokias trumpas savaitgalio atostogas, o kadangi prakalbame apie atostogas, tai pakalbėkime ir apie šio epizodo partnerį programėlę Seily. Tie, kas planuoja keliauti užsienį, bet ne Europoje, turėtų įtempti ausis ir labai stipriai suklusti. Sakykime, kad mes atvykome į Meksiką šiuo metu ir dabar pasirenku aš Meksikos duomenų paketą. Dabar greičiausiai jūs norėsite paklausti, o tai kodėl aš, pavyzdžiui, negaliu nusipirkti internetinės kortelės tiesiog tenai? Techniškai kaip ir galit, bet ar reikia klausimas? Ką siūlo Seily, tai vienas dalykas, kad jūs sutaupysit daug laiko. Nereikės eiti ieškoti, kokį tengi tą internetą nusipirkti. Kitas dalykas, kad sutaupysit daug pinigų, nes būtent ką siūlo Seily, kainos yra tikrai gerokai pigesnės. Nei jūs naudotumėt savo operatorių suteikimus tos internetinės duomenys, arba ten bandydami nusipirkti irgi interneto kortelę bus tikrai pigiau. Ir man vienas gal iš svarbiausių dalykų, kad nebus kainų skemų, nes iš tikrųjų mes, kai buvome Meksikoje, mes pasigavom ant to dalyko, nes atsimenu, mes atvarėme oro uostą, mums reikia greičiau internetą, kad tik tai nusipirkti, žodžiu, kad pažiūrėti ten mapsus ir visą kitą. Jau su Seily to daryti nereikėtų, nes jūs jau turėtumėt planą ir jūs nusileidę jau galėtumėt ramiai naudoti internetą. Nu ir žodžiu, mes nusipirkome internetą už 20 €, ten kažkiek tų duomenų ir paskui begyvendami jau būdami pačiame mieste, ten Meksikoje, mes sužinojom, kad tą patį internetą, tos pačius duomenis gali nusipirkti už 8 €. Mūsų apskemino, tai vadinkime, ant 12 €. Tai kad išvengti visų vadinamų šitų kainų skemų, gyventi patogiau ir taip toliau, taupyti laiką, nebijoti pamesti savo SIM kortelės, žinot, ką reikia daryti. Reikia naudoti Seily. Parsisiųskite Seily programėlę, o jeigu reikia daugiau informacijos, tai aišku irgi ją rasite pačioje Seily programėlėje arba apsilankykit seily.com. O šiandieną chebrytę mes dėsime 2 epizodus į vieną. Jeigu rimtai, tai atsižvelgiau vieną komentarą, kurį man parašė po praėjusios apžvalgos ir parašė, kad gal davai 2 epizodus per savaitę, nes jie labai trumpi pačiame GO3. Ir laukti savaitę, kad pamatyti 25 minučių epizodą yra per ilgai. Ir aš tam žmogui atsakiau, ne. 2 epizodų per savaitę tikrai nebus. Bet pagalvojau, kad 2 epizodus sudėsiu į vieną ir būsim visi laimingi. Nes iš tikrųjų aš noriu pats padaryti savo atostogas, aš noriu bent vieną vasaros mėnesį nekelti jokio turinio YouTube ir tiesiog nesėdėti prie kompo. Žiūriu kalendorių pagal visą planą, paskutinė mano ID apžvalga turėtų būti Liepos 23 dieną. Ir nuo tos dienos, nuo Liepos 23 dienos, aš išeinu oficialiai atostogų iki rugsėjo 1 arba dienos, arba 1 savaitės. Ir čia dabar gaunasi labai gerai, žiūrėkit, nes aš išeinu pailsėti ir jūs gausite apžvalgas ne per 2 mėnesius, kaip planavau, o per mėnesį. Toks kurva atrodo, bandau aš jums parduoti kažką čia. Ir įtikint, kad zaivys yra. Na, o jeigu norėsit kažką žiūrėti per GO3 televiziją, tol kol aš atostogausiu, nepamirškit pasinaudoti mano nuolaidos kodu, kuris yra Davidas30, va čia tas kodas. Beje, man kažkas rašė, kad neveikia nuolaidos kodas, tai žinokit, jeigu jūs nesat naujas vartotojas ar ten po 3 mėnesių turėjot kažkada ir vėl norit įsigyti, tai neveikia taip tas kodas yra skirtas naujiems vartotojams. Na, o dabar, sakalai mano, lekiam žiūrėti, kas ten vyksta mano ID projekte. Mano ID. Važiuojam, publika. Praėjusią laidą atsimenu, ten viską, prisistatymai buvo ir taip toliau. Ir šiandieną, šiaip, kai aš dabar įrašinėju, šiandieną jau vyks didysis finalas ir bus išaiškintas nugalėtojas. Nu tai, žodžiu, sėkmės visiems tiem, kas ten varžos finale. Aš nieko nežinau, prašau, nieko nerašykit, nieko nespoilinkit. Nieko nežinau, nei kas, nei kaip, nei ką. Nerašykit nieko, bet sėkmės tiem, kas dalyvauja finale ir kas ten bus, kas laimės tą kelionę į New Yorką. Nu, mes pažiūrėsim, ką pamatysim šiandienos 2 epizoduose. Ir gal turėsim gazo. Mano ID realybės šou po truputėlį įgauna pagreitį. Dalyviai įsikūrė, pasikūrė ir užkūrė tikrą dramų pirtį. Nors jie dar nežino, kad tarp dalyvių ir apsimetėlių intrigų jau netrūksta. Ką jis veikia iš vis? Ką jis veikia vapščia? Jis taip net nesakė. Nu kas tau yra? Kas yra? Į kurį tu žiūri? Vulgariai tiesiog tai atrodė. Tas rekepas savaitės. Vai, savaitės daug dienos. Kad ojojoj.
Na gerai, netirštinsiu spalvų, nes linksmybių taip pat netrūksta. Aš čia, pavyzdžiui, jaučiuosi gerai, man čia yra labai faina, taip aš matau čia, aš jau permatau maždaug, kas gali kelti čia konfliktinių situacijų, nes, tikrai mes to neišvengsim, bet galų gale man čia tikrai pats smagu, man čia patinka, žinai, o bus kaip bus, tipo, laimės tas, ką nuspręs žiūrovai, žinai, kam tu pasirodysi pats fainiausias. Kiti net neturėjo galimybės čia sudalyvauti, kaip pagalvoju, kiek yra žmonių, kurie pildė anketas ir jie nepateko. Tai čia, kad patekom, čia mums labai pasisekė. Jo, aš manau, kad mums... Apsivėmė Viktorija. Manau, kad... Šiaip maladės, iš tikrųjų maladės, kas pildo ten kitas. Tie, kas žiūrite ir jeigu bus realybė šio hibridai, dalyvaukit. Aš manau, kad yra fun dalyvauti tokiuose dalykuose, visko būna, nuotykių gerų. Gal pizdų laižyti nereikia, va čia gal Gerardo, jeigu žiūrite, gal šitą, jeigu dalyvaus realybė šou, šitą išmeskit tą pizdos valgymą. Daugiau visi kita yra nice. Viskas tikrai labai faina, visi labai draugiški ir tikrai norėtųs, kad nebūtų tų dramų, bet aš galvoju, kad viskas dar labiau paaštrės, kai prasidės balsavimai ir kai iškris pirmas dalyvis. Ofelija, tu per daug šneki apie OnlyFansus. Tikrai per daug. Bet aš nekalbu, per daug. Aš kaip tik stengiuosi pasakyti, kad darau kitus dalykus, ne tik tos OnlyFansus, nes mane... Ir save nesupranti, kaip tu pateiki save. Tai vieną kartą sako, aš OnlyFansai, kitą kartą aš dainininkė, kitą kartą tokia ir anokia. Matai, tu kartais vulgariai elgesi, tarkim, kai tu parodai visiems tos papus, tu žinai, per pirmą dieną rodi taip vulgariai tiesiog tai atrodė. Jeigu tu nenori save pateikti kaip OnlyFansinės, tai kam tu tada ateini ir pirmą dieną ten, žinai, žiūrėkit, mano papus, tu elgesi vulgariai. Dėl tų papų tai buvo tiesiog, nes pakomentavogi dėl papų dydžio ten kažką. Dėl to gal aš parodžiau. Aš suprantu, kad tu nori čia kaip kontentas, prikolas, bet jeigu tu nori save kitaip pakeisti, tai ir rūbai turėtų būti vis tiek kitokie. Jeigu manęs nemėgsta, tai bent jau, kad žinai, tave pamėgtų. Patricija yra šitas toks sąžinės balsas. Kaip turėjom Šalčiūtę, tobulą mečę, tai čia yra Patricija. Grinai atrodo Ofelija atsivedė tiesiog savo sąžinės balsą, kad jie kažkaip sustatytų vietas. Bet aš garantuoju, kad nepavyks Patricija jos valdyti. Bet mane Patricija šiaip stebina. Neslėpsiu, stebina, tikrai, aš biškai kitaip galvoju apie ją. Man dzin, Ofelija, man dzin, kas mane mėgsta, aš tai jau praleisti gerai laiką. Aš jau nebegaliu šnekėti, nesvarbu. Bet faina, nežinau, man tai tu juokinga, priko. Tikrai ryškiausia, tu čia esi, aš tau pasakysiu. Blet, ne, gal atsiemu visgi. Gal atsiemu žodžius, ką sakiau apie Patriciją. Man įdomu, kaip veikia šiaip tos galvos pas jas, nes, blet, tu negali daryti, čia nėra prikolas, čia nėra kontentas, čia nesąmonė, tu savai taip patik ir tada tokia. Bet šiaip tu man juokinga, tu prikolas, man patinka. Tai, blet, taip ar taip yra, kaip veikia viskas, aš nesuprantu. Manau, kad Ofelija iš pat pradžių pajuto, kad mes nevaibinam, nes mes esame labai skirtingos, man nepatinka jos kažkokiais iššokimai, nesueina, mes labai prasiskiriam. Mes esame labai skirtingi žmonės. Gerai, kad mes galim pakalbėti, žinau, dviese. Žiauri gerai. Jo, vis nebūtų kaip su kuo pakalbėti. O tai realiai su tavo kaip reisas, tu grįžti atgal į Lietuvą ar būni pasilieka, nes ne. Ai, dabar čia apie reisas pilotą. Davai, paklausim, aš dabar išryšiu, jis pisa protą ar ne? Karočią, tarkim, ir pietus išskelbėm, tarkim, kokią Barceloną. Pist, kitą dieną tik ryte. Ten pakal 7 ryte grįžti. Jis negali būti komercinis skrydžių pilotas jokiais būdais. Šiaip pirmiausiai negali, jeigu tu esi pilotas, tu negali tokius dalykus iš vis veltis, kaip čia, kad yra, jeigu esi komercinis skrydžių pilotas. Polizonas vis tiek dar visada įstinti. Aišku, čia ketvirtmetės skrydis. Keliesi dar įpratę, žinai, tenai, dabar savo, aš jau dabar, žinok, norėčiau, tiesą pasakius, norėčiau dabar biškinis naužinį. O tai realiai
Kapitonas nuo ko skaitosi? Ar nuo patirties, ar nuo skrydžio, ar nuo valandų? Patirtis. Patirties valandos. Tai daug valandų reikia, kokias gal 5 ar 6 ar daugiau? 5000. 5000. Kaip iš šakniaus atrodo labai lengva, bet žinau, kad labai sunkus buvo iš jo pusės mokslas. Ir... Pėsa pilnai suprantu, aš irgi studijuoju teisę, žinau, kad labai sunkus mokslas, bet aviacija, manau, čia yra labai sudėtingas mokslas, nes priklauso labai daug žmonių nuo jo. Taip, Ofelė, gali... Bet papų nebus. Soriuka, papai. Gali dabar asmeniškai... Papai čia nėra. Dalyviams nereikia būtas girdėti taip, bet gali asmeniškai padainuoti. Taip norėjai padainuoti. Nu, ką man padainuoti? Wow. Ką jos tam daro pras kamerą? Linkėjimai. Grinai. Ką jūs ten, ble, daro? Pirkit nuolaidas, Ofelija 10. Mes grįžusius padarysim žalai. Kągi jie ble, garantuoju, pats tas teisininkas Rabarbaras smaugė tuos OnlyFans'us Ofelijus nusipirkęs už pitaką. Taip, ta kurva žasį lenkė. Na, kurva pipirinė. O čia pizdėlė, da atsisėdęs, ble. Fuck off. Net. Vėliau, čia. Bet jūs vieną bendrą turi? Jos kartais kolebin. Žiūrėk. Mes su draugeliais bazarinam. Mes su draugeliais bazarinam. Apie OnlyFans čia kalbėjai? Jo. Bet kiek mėnesį, atsiprašau. Aš vieną kartą gyvenime esu nusipirkęs OnlyFans. Bendravau su tokia panele, jinai iš Kauno buvo ir jinai tą, kaip sakant, kūrė turinį. Ir man buvo įdomu pamatyti, buvo sužinoti, kas tai iš viso OnlyFans. Ir nusipirkau, pasižiūrėjau dar. Bet supratau, kad su tokia moterim tikrai negalėčiau būti. Ai. Pas mane yra slow down. dėl ko aš turiu. Vis tiek sužinosiu. Ką tu ten kėlė? Ne, aš pasakysiu, dėl ko aš turiu. Dėl ko, ką kėlė? Dėl ko tai Aš esu... Nu. Aš jau sakyt, ar nesakyt, namą pradėsiu. Tai nesakyk, jeigu nereikia. Jau pasidalino. Vis tiek sužinosiu. Nu, tai pasakyk, žinosi. Dėl ko? Nu įdomu, ta prasme. Nu. Tai yra uždarbis. Kaip tu Uždarbis. Aš galiu pasakyti, bet aš galvoju, gal nori pati pasakyti. O, kągi. 4 metai vaikui, 3 metus visiškai viena, viską, finansai, viskas žiūri viena. Tai... Jos tai dukrai 4 metai ir dėl to jinai, va, tipo, čia excuse'as yra, kad rodo papus viešai, kad vaikas. Nu, gerai. Ta prasme, aš neišsilaikyčiau. Aiškina, kokia būtų man mamai ir žmonės, kurie neturi vaikų. Aš gal galima tą pasakyti. Apie mane čia šneka jau. Kurie neaugina vaikų. Va, apie mane šneka. Ofelija man tinka. Man atrodo, mūsų papai vienodi. Tai įvertins. Ne vienodi mūsų papai. 3 štukas, 4 štukas mokėjau, ne už tai, kad sakyk, kad vienodi. Kurva, kiek jai metų? 10, ble. Bet ką ir pasakyti, jeigu daro turinį, kad išlaikyti dukrą, bet vis tiek sugeba atrasti tiek pinigų, nu tai... Nebūtinai reikia suprasti, kad aš moku už viską, nes... Tu nori pasakyti, kad už reklamą daug? Aš nenorėčiau taip teikti, bet aš turiu daug sekėjų, aš turiu didelę auditoriją ir aš tą tikrai išnaudoju. Ir daug ką gaunu barterių. Nahui čia, karva. Na, pravai reiktų, kam dėtum? Minusą? Labai sunku būtų, jeigu atvirai. Nu, tipo... Tama, nežinau šiaip. Mano manimu, kad Ofelija bus tas žmogus, kuris pirmas tikriausiai iškris iš projekto. Nu, taip atrodo bent. Prašau. Ir gražiai Karina. Nu, gal reiktų vertinti Karinos iš karto. Nu, jo, bet... Nu, nežinau. Tai toks jausmas biškai ne prie kompanijos, ne?
Aš dar nesuprantu taisyklių, nes mes neturėjom nei vienos užduoties. Kurios dalies nesupranti? Nu, aš nesuprantu, kaip mes turėsime įrodyti savo ID, kovoti už savo tapatybę. Aš tai kaip suprantu, žinai, kad gal bus kažkokios užduotis skirtos tau ir apie tave, asmeniškai, žinai, kad įrodyt, kad ten tai, kad turi geriau. Bet vat, pavyzdžiui, kaip tavo yra, ne? Nu, tarkim, tavo yra su mašinom, tai tau netvarys šią mašiną, žinai. Ne. Nu, man šitas irgi šiaip įdomus, ar kad pasivadžiau, man šitas irgi yra įdomu, kokios užduotys, nes mes užduočių irgi dar nematėm, niekas nežinom, kas vyksta, kokios užduotys ir kaip jos padės išsiaiškinti, ar čia meluoja ar nemeluoja. Man tas tikrai įdomu labai. Vėl, aš mašinų neremontuoju, aš parduodu. Bet ta prasme, gal man, pavyzdžiui, prašys išvardinti skirtingus modelius arba išvardinti, žinai, pavyzdžiui, sakys, o kokia šalis pagamino Peugeot ir Renault. Tas, pavyzdžiui, gali ir kažką paklausti. Ar įrodyt kažkaip, ar gal netgi ir pašok, čia vėl negali žinoti. Aš galvoju, kad tiesiog turi būti savim ir arba tu paverksi žmogaus širdį, arba ne. Kas balsuos, ar balsuos dalyviai, ar balsuos žiūrovai. Iš tikrųjų nežinios daug, bet ta nežinia padaro viską įdomiau. Kaip manai, kas pirms skris? O tu? Manau, kad mes visi galvojam tą patį. Kad Ofelija? Ne. Pirmasis gali iškristi Vilius Ali, nes jisai galbūt yra toksai labiau užsidaręs, atsiskyręs. Nu, Ofelija papus papasakoti. Dabar tik aš nemanau, kad Ofelija tikrai neiškrus lauko. Dėl kontento jinai tikrai neiškrus. Ofelija tai galbūt didžioji dalis ją laiko galbūt kaip, nežinau, pajokos objektą. Tos tai va grinai dvi panos sodybai, kur atvaro, kur šiaip visos kitos vadai pašoniai būna ir dvi atvaro panos va tokios, kurios biški laisvesnės, taip pasakykim. Ir su jom tada bernai daro beleką. Čia va buvo šitas dalykas prieš, kai man buvo 16 metų, va taip elgomės mes panom irgi tipo, nes bahūrai nori pasirodyti prieš panas, čia pakibint nori, bla bla bla. Čia grinai tas pats, tik kad... Ne, jau čia. Žiūrėk, eik tu, nu davai. 3, 2... Okay. Tu iš vis neturiu ką su tavim kalbėti. Bet tai va. Jis manęs net nežino, tai ką jis su juo kalbėti? O, Dieve, šventas to savo nežinojimu. Tu ką, manęs nežinai? Nežinai, kas aš tokia? Blemba, nu neprat. Ir vėl ta istorija iš pradžių. Ne, šiaip, žiūrėk, aš šiaip prikolinu. Man pasakyk komplimentą. Blet, what the fuck? Merginų, kurie jeigu nerodo dėmesio, jinai nori dar labiau tavęs. Visą vakarą prie manęs eina, klausinėja ir biški net nervuoju, biški atstumą. Patinka, man atrodo. Nebuvo taip, kad aš sakiau praėjusią apžvalgą, kad Ofelija yra tokia pana, kuriai, kai nerodo dėmesio arba kai su jie nesiskaitai, kad jai dar labiau patinka. Buvo. Ofelija. Sakiau? Sakiau. Jeigu taip žiūrint iš išvaizdos, tai, nu, Ivas, neslėpim, geriausiai čia atrodo iš visų vaikinų. Ir labiausiai. Ai, šiaip vargšas Ivas dėl to tikrai. Nu, gal užduotis bus, davai, Nu ką, paduodam. Chebrytė, pats laikas dar labiau susipažinti. Paduodam veiksmo. Pasižiūrėti apie kiekvieną save ir pasižiūrėti, kaip jūs atrodote, ką jūs apie save pasakojate, patys tai turbūt atsimenat, bet niekas apie jūs nieko nežino. Taigi, mano ID ir čia netrukus pasižiūrėsime visus epizodus apie kiekvieną iš jūsų. Ai, čia jie tipo žės tos, ką rodė prisistatymuose? Nu, okei. Pažiūrim, čia gal nerodys. Aha, jo, čia taip tiesiog. Kai žiūrėjome, aišku, tos atvirukus, tai ir norisi susipažinti su kitais dalyviais, pažiūrėti, kuo jie užsiema, pažiūrėti save, kaip mes atrodom iš šono, kaip mus pristatė ir kaip mes, aišku, patys prisistatėm. Užsiėmimas yra to, kad aš būnu graži. Bet mes nesam pasileidusios merginos ir mes norime, kad žmonės pakeistų požiūrį.
Tiesiog, Nu, tai nafig. kalbant, tai tiesiog aš norėčiau pasakyti, taip, tai parodė OnlyFans ir panašiai, bet tarkim, aš pati esu atlikėja ir visą gyvenimą nuo mokyklos laikų esu dainuojanti, grojanti profesionaliai pianinu ir aš tiesiog norėčiau, kad žmonės pamatytų mane ne tik kažkokia ten OnlyFans kūrėja, tiesiog aš norėčiau, kad išvelgtų ir tą pusę. Olivija, mes to padėsim. Aš tikrai nesu tiesiog tą OnlyFansinė. Per savo gynybą. Tas žvengia, pasakė net gal netiki, 6 blet. kartus tą patį žodį, kurio nenori, kad visi kartotų. Ir vėl visus išprogramavo, ir vėl viskas per tą patį. Ir vėl OnlyFans. Parodom ir taip pateikiam, nu tai taip žmonės ir galvoja. Nu, bet tu pabrėži. Felija pradėjo jau kelti visą tą burbulą jau ir kažkam reikėjo jį susprogdinti. Tai tas žmogus buvau aš. Mane nervina tiesiog. Tai kam aš visą gyvenimą dirbau ant muzikos, kad kažkaip debiliško OnlyFansinė būčiau tiesiog. Nu tai Bernai žvengia atsipūti. Kam aš virš 20 metų profesionaliai fortepijoną groju? Nusirėmė. Kažkas tas OnlyFans turi 3 metus ir dabar vien tik OnlyFans. Paklausy, bet tu atėjai šitą projektą su tuo tikslu, kad tu ėjai realybę šou pirmą kartą tam, kad tu turėtum laiko parodyti žmonėm, kas tu esi šiaip. Tai gal neturėsiu laiko, gal kaip tu esi dabar? Paklausyk, tu dabar esi čia, tu pažiūrėk. Va čia galimai žiūri tave labai daug žmonių, supranti, kur tu gali paparodyti. Nu tu dabar skleidži negatyvą, Kam tu esi įdomi, tai dabar tu stebi žmonės. Ir tu dabar dėmesį į projektus, kur aš anksčiau dalyvavau, kur aš tiesiog rodžiau savo talentą, aš noriu būti kažkokia. Nenori būti kažkokia kekšė. Aš turiu OnlyFansus tam, kad vaiką išlaikyti savo, nes aš viena viską darau. Pažiūrėkite į Patriciją, kurva. Tengiasi parodyti, kad jinai yra gera, jinai ten viską daro dėl savo dukros ir panašiai, bet tada apsisukus, jinai eina, rodo savo krūtinę, čia gal tu va čia pas mane sudėti, labai visiems giriasi, labai šitą dalyką pabrėžia, tai savaime, nu, tau duoda tokį, kad, nu, tai kodėl tu giriesi, susidėjai ten tuos papus, tai galbūt tu ir patiliek, nereikia ten prieš visas kameras rodyti, o aš turiu va, krūtinę ir panašiai. Nu, šiaip dabar taip bendrai paėmus, aš manau, kad bus daug pastatyta šitą šou ant Ofelijos, nes kiti dalyviai bus vis tiek ramesni, tokie ir kitokiais dalykais jie žaidžia šiaip čia. Tai aš dėl ko aš tyliu, kai rodo tą Patriciją ir Ofeliją, nu, hebra, jūs patys suprantat, kad tikrai nėra ką sakyti, nebent bus koks nors durnas veiksmas, ar dar kažkas, kaip ten, pavyzdžiui, naktinai papus rodė visiems ten prieš kamerą ir visą kitą. Tai gali tokius pakomentuoti, bet nu, čia net nėra ką sakyti, man iš tikrųjų net nesiverčia liežuvis, nes net ir nėra ką sakyti ir man jos gaila tuo pačiu, nes aš tiesiog suprantu, aš šitą žmogų, jinai turi psichologinių problemų. Čia yra faktas ir manau, kad ją reikėtų tiesiog irgi tvarkytis ir žiūrėti, nes nežinau, man tai skaučia. Net nebėra ką pakomentuoti iš tikrųjų apie ją. Tiesiog. Negatyvas eina, žinai, tas labai negerai. Pozityvumo ambasadorė. Aš suprantu, kad tavo emocijos, bet iš kito pusės, nu, žinai, bet čia man tik dėl kiekvienas turi už savo pasirinkimą nešti šitą atsakomybę. Atsakomybę. O. Tai buvo tavo pasirinkimas ir viskas jau. Tada, jeigu pradėjai šito keliu, tai eik. Greičiau rūkyt, nes ten po to išsikraunu. Tai eik, o ne. Gerai, viskas, nebesiparinti. Mes turim didžiausius šansus, kad mes iškrysim pirmas. Faktas. Aš manau, kad jau. Todėl mes turim labai mažai laiko, tu turi dabar kiekvieną eterį tiesiog paimti, nes kitą. Ai, tu na, o tai Patricija nėra, kad jinai sako, kad nedaryt, bet dabar vėl liepia paimti eterį. Žinok, seniai. Ai, seniai, jo. What the fuck? Mes turim paimti visus eterius. Balsą tikrai, kad atsigamint. Balsą. Ir eterius, ir Įva, ne? Ir eteris, ir Įva paimti nori jos. Būti pozityvis, gerai, nebeverks. Čia realybė šou, žinai, tipo. Nebeverks tiesiog, nu. Moodas on, bitch mood on. Ir viskas. Kai bus, tai bus. Išmes, tai išmes. Ir tiek, nu tu nieko nepakeisi. Kalės mood on. Kalės mood on. Kaip ir įjungtas visada, kiekvieną dieną įsijungtas. Tiesiog gali bent jau dabar šitą laiką praleisti gerai. Nieko naujo. Žmonės čia tikrai irgi faini. Kaip tu save supranti, pateikėjai, nu taip ir turi karočią. Ir nu jau ką man padaryti? Karočią.
O tai kas tave vertė, taip sakytų, neprilaisky to, ko tu nenori. Ir dabar jinai verkia, bet net jeigu pati Patricija pasakė, kad tu, aš sakau, tu atvažiavai čia apsirengus provokuojančiai. Ir tu nahui, tu matė tą kokį kasnį, kur grūdas į gerklę. Ir dabar jinai verkia, bet net jeigu pati Patricija pasakė, kad tu, aš sakau, tu atvažiavai čia apsirengus provokuojančiai. Ir jinai uždėjo kūno koinę. Tau matai tokios emocinės priepolės. Būna matyti gal giliai. Emocinės priepolės. Kitaip save pateikti, ten stilių pakeisti ir daryti, vat kaip tu sakai, dainininkė buvo. Viktorija faina ponelis, linksma. Gerai, kol kas. Jo, tam Viktorija patinka, pradeda. Dėl naujos istorijos dar biškai, manau, tai yra per anksti. Viską sužinosim su laiku. Na, pilotas gal prisiskraidys. Vieną išsirank klausimą. Kodėl taip manęs nemėgsta? Kas tau taip sakė? Taip atrodo. Tu nahui, ta prisipisus vėl prie Ivo. Taip atrodo. Tai žiūrėk kitą pusę. Pakeisk. O tai kaip aš turiu keist? Po gervedėje biškį užkabino ir mačiau ir Robį užkabino. Biškį ir per Justo buvo, tai tikrai pro visus praėjo. Suspalėte, visiems dėmesio parodė ir tikėjęs atgal dėmesio gauti. Kas įvyko, jinai tik davė, gal negavo. Tai jeigu tipo dabar tu sėdėjai ten verki dėl to OnlyFans, jau dabar tu sėdi be liemenėlės. Aš galvoju, jinai ir pilnai atrado savęs. Čia jos ir minusas. Bet aš gal jinai atražė, gal per 2 savaitės gale aš linkėjai gal atras save. Gal. Ivas man paskui ir padėkojo. Ir dabar čia su tuo šokai. Kokius 3 kartus, kaip jis pats sakė, aš jį išgelbėjau nuo Ofelijos. Ne, tokį, jeigu tai... Šitą, blėt, Sintija, tai jinai tokia čia gelbėtoja, didvyrė, tokia motina kažkokia, jinai čia, blėt, man taip įbežin. Ta aš dabar, jei nepatinka to Ofelija, tai jinai turi pasakytų, jeigu tipo nepatinka, kad atsisėdus prie medžio, įjausi visiems ten... kur... Su to savo lūpom didelėm. Ir atsiprašau. Nerodai vieną šitų merginų, kurie jeigu... Jo, bet taip, blėt. Eik pasakysi tiesiog kažką pakalbėti. Čia toks ir gėjimas. Na, tas su rankinuku į miestą jau varys. What the fuck. Važiuojam! Davai. Pilotas, kur iš piloto virto į fontaną. Kur tos kultūros būna iš vandens jisai leidžia, blėt. Kapitonas, amplikės, kuro, delfiniuks, nahui. Ir kas veiksme, aišku? Nahui, kad čia jos pjaudo visi. Jezus, golden shower praktiškai. Kas dabar jau bus? Ofelija žiauriai dėstojo. Varšas. Kaip jinai šoko. Aš nelabai mačiau. Ne. O tai, kai ten dar šokom 5, 5 kas kur šoko? Ne. Kur jinai šoko? Ne. Čia buvo dabar, kai mes visi šokom. Jo, jinai šoko ant Mikaičio. Ant Mikaičio. Šlikščiai žiūrėjome tą pusę, kad Ofelija... God damn. Nu, blėt. Eik tu, na. Lipo ant Mikaičio. Aš jau tavį išgelbėjau. Atsidėko. Blėt. Vėl, aš neturiu hebra ką pasakyti, žinok, nėra. Girdi, man atrodo, baseinas tuščias, ne? Gandriuką reikia atnešti. Kas tik čia daro? Tai jau varo namo? Pradėjau mąstyti, kas galėtų būti tas apsimetėlis. Tiek Karina, tiek Robis Džo pasirodė toks įtartinas. Laimėti projektą gali tiek apsimetėlis, tiek tikrąją tapatybę turintis dalyvis. Tačiau žiūrovai balsuos už tuos, tiesiog, kurie žaidžia geriausiai. Vieninteliai čia aiškiausiai įdytai yra merginų, Patricijos ir Ofelijos, nes jos jau yra vieši asmenys. O mes esam tokie.
Ta, blėt, kad aš tai nesuprantu, šitos nahui iš tikrųjų šiaip zaibali, irgi nahui naičiam, tiesiog sėdi, blėt, sėdėk, nu tai jos ryškiausios, tai daryk kažką, kad tu būtum ryškės, nu, blėt. Nu tiesiog daryk kažką. Paprasti žemė. Gal aš meluoju vis dėlto, nu. Na, gal ir meluoju. Šokas. Didelis šokas. Aš tikrai negalvojau, kad dar kažkas gali sau leisti taip elgtis. Kažkam atiteks skrydis į Niujorką, o dabar sėkmės jums visiems. Aiškintis, prigaut, prigaudinėt ir galbūt tartis, daryti komandas, policijas, grupelės. Vaikinas tikrai meluoja, manau. Manau, kad meluoja tikrai. Aš iš pavūnų nepastebėjau, kad kažkas meluotų, bet... Nu tai Sintija turbūt ir meluoja. Manai? Sintija meluoja? Meluoja. Nu, man asmeniškai tai neatrodo. Nu, man atrodo, dėl to, kad labai pradėjau iškart kalbėti daug. Žinai, melagiai visada būna daugiausia kalba ir, nu, žinai, bando ten kažką. Žinai, matęs, kad jinai biškai susinervinus buvo, nu, nes 100% meluoja. Ne, nu, aš nežinau. Man labai sunku, aš labai bijau, nenoriu kaltinti žmonių, kurie gal, o jeigu tai turėsim, mes turėsim. Tai čia žaidimas, nu, toksai. Jeigu kai kurie dalyviai taip melavo, tai mano nuomonė apie juos kardinaliai pasikeis ir mane kažkiek tai gali skaudinti. Eik, tada, what the fuck? Žmogus atėjo į projektą, kur ir yra tikslas meluoti visų, kad laimėtum žaidimą arba kad žodžiu, kad tiesiog slėpti savo tapatybę ir dabar jinai pisa toj, kad jeigu man jie melavo, tai kardinaliai pasikeisi požiūris ir aš liksiu įskaudinta. Ble, tai toks ir yra žaidimas. Patricija, alio, labas rytas. Kiek aš pažinau pilotų, tarkim, bendravau Amerikoje, nu tai jie tokie visi, nu, atrodo rimtesni. Pilotas negali atsiprašyti, čia pagrindinė. Labai daug. Pilotas gali turėti tatuiruotes, Ivai, visiškai tas yra teisus šitą klausimą, absoliučiai gali turėti. Ar ne? Pirmiausia, kas užkliuvo, tai jo tatuiruotės, kas tai, manau, nėra leidžiama. Yra leidžiama, visiškai leidžiama. Ir užkliuvo, kiek jisai kalba, kaip jisai elgiasi, kad jisai nėra santūrus ir panašiai. Gal jis yra, pavyzdžiui, 11. Gal jis, pavyzdžiui, yra stiuardesas ir ne kaip aš jau paklausiau to klausimo, kodėl pilotas ir kapitonas, kodėl negali valgyti vienodo maisto, nes aš tą kažkur išgirdau, neatsimenu, kur ar podcast'e. Ne, tik tokią. Čia nuo tam tikros aviakompanijos priklausomės, kai aš pats dirbau stiuardu, tai valgytom visi tą patį, pasikeitinėdom net maistais ir taip toliau, nu tai čia tiesiog. Kupana, kur yra stiuardesė, žodžiu, tiesiog, irgi ir jinai pasakoja, man kažkaip labai tas įstrigo, nes nu įdomu, nu tipo pilotas, kapitonas turi būti skirtingas maistas, kodėl, ir va aš jo paklausiau, bet jis nepasimetė. Jis atsakė? Jis nepasimetė. Prašau, Agnius. Žino, ką šneka, ble? Esu mačiusi baletą šokėjų. Žinok, jau čia aš galvoju apie tą patį balerinas, įsivaizduoju tokias stygutės labai, žinai. Jai. Iki stygutės. Ne, tai aš kalbu, prasme stygutės, o, nu, ne, aš nesakau, kad Karina ten kažkokia, nu, ne, ir paprastų, normalių, moteriškų, man labai gražios figūra. Bet aš, pavyzdžiui, bet įsivaizduoju balerinas gal tokias, tokio tipo kaip Ofelija. Negali. Ble, bet ką, aš jau laukit visi, kad aš pasakyčiau apie Sintiją, ką nors, ne? Visą tą epizodą laukit, ne? Ble, aš tiesiog pradėsiu, nu, nedaug. Apie tas lūpas, nu nahui. Gerai, didelės tos lūpas, nu okei. Nahui tą permanentą užsidėti raudoną ant tų lūpų šlykštų, nu baisu, nahui, tragedija, tiesiog. Sintija, būk gerutė, nebesidėk. Netinka tau, nahui, vemiam visi, tiesiog aš tau pasakysiu tikrai, noriu nuomonės, aš tau dabar duodu nuomonę, gal tu jos ir nepašiai, bet nedaryk tų lūpų, nahui, daugiau tokių, tos spalvos tokios nebesidėk, nu nahui, nu nesąmonė, blėt. Ir tas blakstienas buvo gerutė, nusemtas blakstienas, patikėk tau, ir mirksėti lengviau bus, ir tikrai daug geriau atrodys. 2 patarimai šiam epizodui iš manęs. Kitus pasiliksiu kitus epizodus. Turėti jokio atsvaro. Kiek filmuose esame matę, kaip atrodo ten, kad ir kitos garsios žvaigždės, kurios turėjo karjerą ties balerinom, tai du skirtingi dalykai.
aš tai irgi netikiu, kad Karina, šiaip, kaip ir minėjau, vien dėl figūros. Nesu tos klasikinės baleto meistrės išvaizdos, ar ne, bet... Nu, nes, ble, šiaip logiškai mąstant, jeigu daug metų sportuoji, jeigu 20 metų šoki baletą, nu tai tavo raumenys jau vis tiek yra, jie tvirti iš vidaus, jie prisitaikė, nes raumenys turi atminti ir jie, nu, tipo jau, kad ir tu ką, nu, nežinau, nebent jinai fūrom valgo dabar burgerius kokius ir pučiasi, bet aš neįsivaizduoju, nu, čia nesąmonė, čia yra visiškai, nu, negali, taip vis tiek, aš manau, kad nebent lyga dar kažkokia. Mes ir nekalbame apie tai, kad aš dabar esu profesionali balerina, bet tai buvo tiesiog mano beveik viso gyvenimo dalis. Projekto gale paaiškėjo, kad tai imposterė buvo Viktorija ir jos ID buvo netikras. Tu geriau negrįžk man į akis, nesirodyk Instagram'e niekur, žinai. Aš tai surasiu tam New York'e. Tegul ieško, bet ne New York'e, o Tenerife'e. Dėl šitos aplemba nežinau, aš sakau, kad meluoja, aš iškart tiesiog supratau, kad mes turim kažką bendro ir aš tiesiog labai nuoširdžiai tikiuosi, jog Viktorija nėra tas netikras žmogus. Nu, ble, įdomu, šiaip įdomu. Nes čia kaip ir negali pasitikėti visais eilės irgi. Žiūrėkit, gelonį, tai darom vakarėlį, šiandien bus teminis vakarėlis, tai mes būsime visi labai gražiai pasipuošę. Kas? Rokeriai bus. Ne rokeriai, tai reikės pasikeisti, nes ne rokerių vakarėlis. Atsiprašau, čia klasikinis stilius. Klasikinis roko stilius. Tai žodžiu, vakarėlis bus blizgučiai. Mes visi visai gražiai. Taip, va, pagaliau galėsi savo suknelę, o ne? Vėliau jau sukasi, ne? Ką čia reikės daryti? Gerai, vakarėlis vakarėliui, o tai užduotį kokią ar kažką? Išsiliek. Tas, blėt, kad šitam kambarį suka ratus, jisai pastovi atėjęs. Ką čia daro, papusiu? Vėl į baseiną jie meta vargšę. Nu, blėt. Nu ką mėtyti tuos baseinus? Iš vis čia apsirengus, su batais, su suknelėm, su plunksnom, pasidaręs makiažą, su peruku, nu paėmė, įmetė dabar tą žmogų dar vakar. Saulė dar nenusileidus. Kurie galvoja, nes čia daug kas galvoja apie tokią kaip influencerio karjerą, jie nori gauti kažkokio daugiau dėmesio iš Ofelijos ir pasinaudoja. Man tai čia nezaibys iš visiems bachūram dabar, paskau, manau, jūs tiek žiūrėsite tas apžvalgas, aš jums paskau, man tai čia nezaibys ir neprikolas, čia mano nuomonė. Jūs galvoja kaip norit, nežinau ką žiūroju galvo, bet man tai čia, nu, tipo, nesąmonė, blėt, žmogų mėtyti tą baseiną, taškyti pastoji. Jos esama padėtim, bet man asmeniškai patirčiai yra gražesnė. Ta prasme, aš jeigu būčiau vaikinas ir pasirinkti iš jau jisai išluosta, Patricijai, tikrai ne Ofelijai. Atrodo, mes po plėtų galim pakalbėti, vyški. Dabar jisai Pirmom dienom iš karto tarp Viktorijos ir Agniaus, nu kažkoks tai kontaktas, ryšys. Pradėjo mėgstis ir tada netikėtai kažkaip Agnius pradėjo, nu, prie kitų merginų tiesiog ir man dėmesį rodyti pradėjo. Irgi po to atkreipiau dėmesį, kad Viktorija, nu, kažkaip nerodo tik jam dėmesį, o ir kitiem vaikinam rodo dėmesį ir matomai jam tas nepatiko ir jis bandė keršyti, nors aš manau, kad čia dabar jau tokios dramos, melodramos. Yra, nu, vaikiškas ir čia jis nieko to tikrai nepasieks, tik tai susipyks ir viskas. Ir nebebus mūsų projekto porelės. Yvas, aš, Ropkio kartais, aš, Yvas, atkreipdėmės Viktoriją. Ką atkreipdėmės? Ką jisai čia bando patį? Į Viktoriją ir šitus vardus. Yvas, Ropkio, Viktorija. Jo, atkreipdėmėsi, kaip jinai elgia su jais, žinai, kaip sakant. Ir tada gal biškį manęs suprasi. Ne tai, kad... Jisai čia pasisakė, jinai pati neišvedė tos teorijos. Supratau, okei. Aš manau, kad daugiausiai dėmesio rodau kol kas šiame projekte. Viktorija duoda tik tai man vienam dėmesį? Ką, tik tu čia? Negal.
Čia žodžio gal net tavo sakinė neturėjo. Visiems duoda, nedėmesio. Kam neduoda? Kam neduoda? Jo. Viliui? Ir jūs kažkaip pastebėjau. Jo. Tu man taip. Aš nemeluosiu, man neįdomi asmenybė. Jo. Jisai čia tipo per kitus dabar bando išsiaiškinti prisiderinti, ne? Strategija. Šitame projekte galbūt nori pasirodyti ir per kurią pusę atsiskleisti. Jeigu aš jam ir toliau rodysiu dėmesį, tai gali iš jo pusės nueiti per... Šiaip, blėt, bernai, nu nahui tas panas reikia kilnot kažkur nešiot, blėt, nu. Gi žmogus kojas turi, paeina, nahui tu ją tampai nešioj. Nu, pavyzdžiui, dabar pagalvok pats, ne? Ar tau zaibyskai tave kurva neša kažkaip tempia, kaip uždeda tave ant to peties į kaulą nepatogiai remis? Ar tau yra malonu ir smagu? Nėra, nahui. Tai kam nešio tas panas, kam tampyt, blėt, griūt ant jų, laikyt prispaudus ir taip toliau. Nu, nahui to reikia, seniai, ta prasme, blėt. Ar toli? Nežinau, gali prasidėti kažkoks dar didesnis liupšnumas. Ir jisai šiaip mane į lovą vertėsi, ta prasme, vėl užgavo koją, man nuo jo. Ką ir sakau, blėt, vat būtent, nahui reikia, nu kam? Visos kojos yra mėlynuotos. Nu, nahui reikia tokių nesąmonių, blėt. Čia yra didžiausias, sorry, kad dar pasivažiau, kur sunervina, čia yra didžiausias red flagas, koks tai gali būti. Jeigu bernas va taip kilnoja, tampo nešioja, viskas, nahui, pašol. Kokia pagrindinė mintis yra mūsų pokalbio? Kad kas yra, kaip aš turiu atsiverti? Kur man nausėda, pasižiūrėkit, dabar tai grinai gitanas, blėt. Aš tau turiu kažką įspūdingo papasakoti, ar aš turiu pasakyti, kad aš noriu su tavim pasidulkinti, kad aš noriu kažką daugiau, aš nežinau. Bet tu nori su manim pasidulkinti, ką tik tą pasakėjai. Ne, aš uždėjau tik. Bet mes nesidulkintumėm. Eik, tu. Vis tiek. Gerai, tai dar 2 klausimai liko. Tu nori dulkintis prieš tiesiog neterį. Bet nėra, ta prasme, realiai jos šitas sakinys, tu nori dulkintis prieš tiesiog neterį, bet čia nėra, kad jinai pasakė, kad nesipistins su juo. Tarsi nebūt kamerų. Tai palauk. Tu nori čia tobulo mečio ar ko, nu ne tas projektas, ne tas tikslas. Ir kodėl mane taip žiūrėt? Bent jau man taip iš šono atrodė. Čia rimtas klausimas, jos buvo. Būtent kalbėti apie tą dulkinimosi temą, nenorėjau nei su ją dulkintis, nei ten rankytę vaikščiotis į kabinę, nei to dėmesio man reikėjo. Nu jau, tikrai norėjai, manau norėjai merkt, kur va meškerė, tikrai. Jisai man įkando į koją. Jisai man įkando į koją. Kad antro. Nejausumuoju. Blet, na, nu... Ką tu čia atsineši? Ką tas čia? Nu tai, nu kodėl, pasakyk, nu kodėl dabar tu sakai, kad tu ten esi išsižeidęs ir panašiai, tu statai mane į nepatogią poziciją. Žiūri, ne, fainai jaučiuosi. Dėl ko? Nes aš tikrai pagalvojau, kad tu tikrai labai įsižydė ir jautiesi labai nefainai. Žiūrėk, dėl ko aš įsižydžiu? Kad aš skyriau daugiau dėmesio Robiui ir Eivui vakar ir palindau po Robio leduku. Blet, jau čia dabar meilės ir kamai kažkokia prasidės. Aš iš tikrųjų pagalvojau, kad tu įsižydė. Žiūrėk, bet tau dabar, kad sužinojai tą tiesą dalį, tau ne faina, ne linksma? Aš negaliu kartais, kai dalykai mane biškutį sukrečia, aš negaliu atsikrėsti atgal labai lengvai ir greitai. Kaip sakant, man reikia pagalvoti viską ir pažiūrėti biškį iš šono ir suprasti, kad nereikia man pilnu kūnu nerti ten. Taip, dabar pasakysiu, ko aš nenoriu. Nenoriu, kad tu man sėstum ant kelių, nenoriu, kad tu mane verstum į lovą, nenoriu, kad tu man bučiuotum kaktą ar kažką tai tokio. Rankas irgi. Taip, kažkokias tai replikas fainas gali pašauti, tai ten saulytę, katytę, mažutę, dar ten majo visokių tokių gerai, bet ties
prisilietimais, ten kažkokiais tai labiau intriguojančiais. Norėčiau, kad to nebūtų. Šiandien Ir flešą kurva. mano bus kitas žaidimas su Viktorija. Koks žaidimas, seni, ble? Jei bus sudėtingiau, ar man bus sudėtingiau, tikrai taip. Nelysti prie Viktorijos man bus sunku. Vis atrodo, kad... Man tai čia toks atrodo, kad žiūrėtume 10 B klasės, ble, mokinių kažkokį žiburėlį, kur negalės jos neliesti. Sveiki gyvi! Gali, ble. Wow, labai smagu visus matyti. Šiandien sužinosime, kuris dalyvis surinko mažiausiai GO3 žiūrovų. Pagaliau bent kiek veiksmo kažkokio. Į juodąją kėdę, kas su realybė jau šou rytoj susiję. vyksiančiame išlikime. Išlikimo metu jūs ir niekas kitas turėsite išrinkti antrąjį dalyvį, kuris prisijungs ant juodosios kėdės šalia kito, sakykim, nelaimė. Du dalyviai. Taigi, 2 žmonės pamatysime mes čia. Ir savo balsą turėsite atiduoti garsiai ir su argumentu. Kodėl manote, kad tas dalyvis yra apsimetėlis? Kuris iš 2 dalyvių turės palikti projektą, nuspręs GO3 žiūrovai tiesioginio balsavimo metu jau rytoj. Okei. Neišvengiamai tenka pranešti, kad kas gavo mažiausiai balsų ir sės ant šios kėdės. Ir tai yra kas? Ir mažiausiai žiūrovų simpatijų sulaukia žmogus yra... Sinti. Arba Viktorija šita, ar čia kokia jinai? Aš negaliu patikėti. Nesvaikit, nuteikt, neparodys mums. Kurva, kaip taip? Bet aš taip ir jaučiau. Ane, nerodys čia mums nieko. Blet. Nu gerai, kabliukas geras, įsijung kitą savaitę. Okei, dėl šito nieko nesakau. Ėjimas labai geras. Po 3 epizodų šiaip mes jau iš viso būsim 3 pažiūrėję, aš galiu pasakyti, kad dabar aš biški suprantu, kad šitas projektas jisai nėra toksai, tarkim, gal vadinkim, išdirbtas epizodiškai ir įdomus, kaip tarkim buvo koks tobulas mečas. Nes tobulas mečas buvo grinai kurtas epizodams, tas kaip pats projektas, sakykime, ne? O čia vis tiek šitas projektas yra skirtas labiau žiūrėti gyvai ir tiesiogiai žmonėm, tai dėl to ir paskui paleidžiamus greit serijos, dėl to tas tai veiksmas čia kitaip pridėliojasi, tai aš va šitą dabar jau pajaučiau ir suprantu, kad tiesiog projektas yra skirtas žiūrėti, buvo skirtas, nes jau baigėsi jisai. Žiūrėsim, kas bus toliau, laukiam kitos savaitės ir su jumis pasimatysime kitą antradienį. Su jumis buvo Deividas, čia buvo apžvalga su Deividu. Linkiu visiems geros savaitės, būkit laimingi ir lėkit kaip lekia sakalai.